Labas vakaras, šitas specialus Saremai. Labai įdomi rožių istorija, aš ją taip vadinu ir būtinai ją papasakosiu savo knygoje. Vieną dieną per mano išeiginę viena mano darbuotoja taip sako, Betute, čia tau su tokia diagnoze. Man tas pats buvo kaip ne peilis, turbūt kirvis į širdį ir mano širdis krujavo, aš apsiverkus išėjau už saloną, visą kelią praverkiau, nuvažiavau į Stratfordą, išliejau tą savo skausmelį ir viskas. Ką aš galiu padaryti, kad aš jaučiausi geriau. Ko man dabar reikia, kaip man dabar tą savo sielą pagerinti. Ir aš nuėjau, nusipirkau tokį didelį glėbį gražių rožių. Ir einu savo laiminga ir galvoju, kaip faina, aš galiu savo leisti ir varau su tom rožiam. Ir aš pasiėmiau kompiuterį, aš galvoju, einu savo kavinę ir tą savo laisvą dieną aš ką nors su kompiuteriu, ką nors gerą nuveiksiu. Išgersiu ten arbatėlės, kavytės. Ir ateinu aš į kavinukę, stoviu eilėje. Ir ateina moteris, sako, labą dieną. Ir aš sakau, iš kur jūs žinote, kad aš lietuvė? Ta moteris buvo Sarema, mes susipažinome ir mes, kai atsisėdom, mes visą dieną praplėpėjom kavinukėje. Buvo taip gera ir taip juokinga, mes pradėjom juoktis. O ji nusipirkusi tokią mažytę puokštę tų rožių. Ir sako, aš čia tik tai 3 mėnesiai, tai mano puokštė maža, o tavo, kadangi tu čia jau daug laiko, tai tavo puokštė didelė. Tai mes tiek juokėmės, tokia graži ta rožių istorija, mes ten prakalbėjom belekiek. Ir taip nuoširdžiai, tarsi tą žmogų būčiau pažinojusi jau belekiek metų. Sarema, ačiū už tą dieną nuostabią ir čia tikrai buvom sujungti per aukščiausiąjį. Ir sujungtos per aukščiausiąjį ir va štai taip aukščiausiasis mus gydo, štai jis parodo kelią per žmonės. Tai kviečiu prisijungti į alijansą ir būtinai dar pasimatysim. Bus labai gera apsikabinti ir toliau eiti tuo šviesiuoju keliu. Ten yra tik šviesa, meilė, gėris, stiprybė, drąsa, ryžtas. Viskas, ko reikia drąsiam gyvenimui. Laukiu. Buvo tikrai neįtikėtina pažintis ir tikiuosi iki. Su meile.